kadangi jau tavo gimtadienis ir mes jau tokios pagerbtos, kad galim su tavim švęsti, tai pradėkim nuo tavo gimtadienio. Tai pirmiausia, sudainuokim su gimimo dieną gal. Sudainuom su gimimo. Sudainuom. Su gimimo diena, su gimimo diena, su gimimo diena. Tai dabar paimk, kad užpastumėm daug. Sugalvok norą, tik atsargiai. Tik tu jau tokį jau. Tu turi kokią tradiciją savo, ką nors pasilinkėti arba pasidovanoti, ar kažką nusipirkti, ar prisižadėti, ką nors. Tu turi savo ritualų gimtadienio. Ne, neturiu. Kažkaip mano tėvai, nepamenu nuo kiek metų, bet turbūt nuo tiek, kiek aš jau pamenu, jie nebešvęsdavo gimtadienių, jie švęsdavo vardo dienas. O, kaip įdomu. Nes nereikia skaičiuoti metų. Tada metų neskaičiuoji. O tavo tėvai gal irgi turėjo, žinai, pavyzdžiui, tavo vardas Mindaugas, tai aš suprantu, tu ten turi dieną specialiai tau skirtą. Taip, dar vidury vasaros. Ir visa Lietuva švenčia, tai žinai. Himną visi gieda. Smagu labai, jo, tai yra labai smagu. O tavo tėvai irgi gal turi vardus, kur visa Lietuva švenčia? Mano tėtis Mindaugas, jis mane Mindaugu pavadino, aš savo sūnų Mindaugu pavadinau. Bet tu ir brolį turi, ne? Turiu brolį. O tavo brolis? Audrius. Tai jisai vyresnis ar jaunesnis? Jis 2 metais vyresnis. Tai jam turiu pirmenybę būti Mindaugui, ar ne? Aš kiek žinau istoriją, tai mama sakė, ai, ką tu nori tą Mindaugų vadinti, sako, paskui, kur išauksi, tai abudu atsišauks, Mindaugas sako. Pirmasis, Mindaugas Antrasis, Mindaugas Trečiasis. Tai tėtis sakė, nu gerai, sako, tada kitą vardą. Bet kai jau antras sūnus gimė, tai jau tada mamai nebuvo kur dėtis, turėjo sutikti. Bet kaip faina, tu dabar turi istoriją. Taip, ir dar iš kartos į kartą, jau 3 Mindaugai. Aš sutikau vieną, čia irgi motocikluose, kai važiavom į kelionę ir susėdom, lančiausi, atsisėdau, vienas buvo mokslininkas prancūzas Bartholomew, o kitas buvo italas mokslininkas su moterišku vardu. Nepamenu dabar. Tai aš tu italui klausiu, tai kokią čia kavą reikia dabar daryti? Nu ir jisai sako, tiksliai sako, pirk, sako, būtent Bialetti, ir ne jokios kitokios firmos, būtent Bialetti originalų, sako. Sako, kiekvienoj, sako, italų šeimoje yra tas kavinukas. Aš žinok irgi tokį pat turiu, kad tavo. Tik aš nedarau, man labai laiko užima Dieve tas darimas. O tai čia kažkur tos kavos gali nusipirkti čia mūsų? Jo, tai kavos įvairios gali, bet svarbu yra darimo metodas, kiek ten tų atmosferų, 3-4 tame kavinukė pasidaro. Reiškia, jeigu espresso reikia jau 9 ir daugiau atmosferų, kad padaryti, tai... O tai tu važiuodamas su motociklu kažkur į kelionės irgi vežies tą kavinuką? Aš veždavausi pačioj pradžioj, bet paskui vis tik tai, kadangi užima ir vietos, ir reiškia daug daryti, ir paskui dar įvalyti, tai bandymų metodų išsiaiškinau, kad vis tik geriausia yra užpilama kava. Reikia jos žymiai daugiau negu šitame, bet dvigubai įdedi, užpili ir kava puikiai. Čia labai mes turim gražius podelius, tai papasakok man apie tos podelius, jų istoriją. Nu, šie podeliai tai būdavo, kai aš mažas buvau dar, tai tėvai turėjo sekciją vadinamą spintą su stikliniais langais. Ir jis stovėdavo, visas servizas, kaip sakant, stovėdavo ten lėkštutės, tie podeliai, visas garbatinukas. Ir sakydavo, čia svečiams, tik tai čia negalima niekad valgyti, gerti svečiams. Ir kai visi svečiai būdavo, jie turėdavo ir kitų dar tokių jau prašmatnių, niekad šitų, niekad neištraukdavo iš lentynos, būdavo tik tai maždaug parodai. Kad tu esi San Francisco lietuvių bendruomenės pirmininkas, mes žinom ir tikriausiai visi žino, bet mes prie to prieisim vėliau. O
kas tu esi, kai nesi tas, žinai, pirmininkas. Kurį žino visi kaip pirmininką. Kas tu dar? Nes tu iki tol, kol buvai pirmininkas, tai vis tiek tu turėjai ir kitą savo gyvenimo pusę, ne? Ir žinai, tavo profesija arba, žinai, ką tu dirbi, tai gali pasidalinti, nes gal ne visi ir žino. Tai turbūt didžiąją dalį visą laiką užimdavo darbas, tai dirbau elektros inžinierium, modeliuoju elektros sistemas komerciniuose pastatuose. Tai mes statom 3D erdvė, pirmiausia pastatom kompiuteryje visą pastatą ir paskui išsprendžiam visas problemas statymo ir tiesiog padarom brėžinius ir be problemų jį pastato. Cupertino Space Shuttle, mano didžiausias projektas. Turi kur nors ant parašą. Apple parkas, tai va. Fainai, o kaip tu kaip Kalifornija atsiradai, nes aš žinau, kad tu kažkur iš pradžių Floridoje gyvenai, ar ne? Taip. Ir tau į Kaliforniją darbas tave atvedė, ar kažkas? Ne, aš visą laiką svajojau apie Ameriką ir lošiau žalią kortą ir galų gale žmona išlošė žalią kortą ir mes atvykom į Floridą. Aš sakiau, kad visos moteris veiklios. Yeah. Ima ir padaro. Aš lošiau. Jisai visą laiką norėjo ir lošiavo, ir žmona pasiėmė ir padarė. Tai va, taip ir atvykau. Bet čia į Floridą atvykai, ne? O kaip čia į Kaliforniją atvykai? Paskui Floridoj, reiškia, pagyvenus tiesiog. Tau atrodė, kad labiau čia norisi? Ne, iš tikrųjų tai buvo recesija įvyko ir kadangi statybų verslas yra nepopuliarus Floridoje, tai buvo atleidimai ir tiesiog ieškojau darbo ir vienintelis darbas, kurį pasiūlė, tai Kalifornijoje. Tai aš galvoju, ką aš galiu prarasti, nebent Kalifornijoje labiau patiks ir liksiu Kalifornijoje. Tai galvoju, čia vis tiek win-win situation, vis tiek aš laimiu. Tai va, ir atvykau į Kaliforniją laikinai. Tas laikinai dabar tęsiasi iki jau daugiau nei 10 metų. Tai, o tau būna, kad nes mes abidvi iš Karolinų, žinai, iš aš gyvenau šiaurės, o jinai pietiniai. Tai mes kartais pakalbam, žinai, pasilgom to, pasilgom ano, o tau yra, kad tu pagalvoji, Floridoje buvo tas faina. Šiaip man patiko Floridoje gyventi, viskas ten labai gerai, aš nusipirkau namą prie ežero ir maudžiausi su krokodilu sykiu, turėjom nedidelis ežeriukas ir vietinių krokodilų šeima gyveno. Bet jie ten plaukė per vidurį toli, žodžiu. Tai tas man patiko, o čia kai atvykau į Kaliforniją, tai reikėjo į butą vėl pereiti, kas šiek tiek minusas buvo, tačiau tvankumas, o oras yra čia geresnis. O iš tikrųjų, tai kai pradėjau su motociklais važinėti, tada visos abejonės ar grįžti į Floridą išnyko. Ar čia geriau važinėti su motociklu Kalifornijoje? Čia yra motociklininkų rojus. Kodėl? Kaip įdomu, niekad negirdėjau tokio dalyko. Nuostabus keliai yra, keliai kalnuose, vingiuoti. Žodžiu, ir tas greitkelis pirmas, kuris eina rytinę pusę, jis vienas iš pačių gražiausių Amerikoje kelių yra, ir be to gali važinėti žiemą vasarą, pilnus metus. Ir lietaus nedaug būna šiek tiek tik tai. O Floridoje, kai lietaus sezonas, nelabai patogu. Floridoje kiekvieną dieną lyja. Jeigu taip vasara, tai kiekvieną dieną, bet reiškia po pusę valandos maždaug ir stipriai nulyja ir paskui vėl saulė šviečia lyg niekur. Bet tai gal nieko tokio atsigaivini, važiuojant motociklu, ar yra? Tada dar aš neturėjau tenais Floridoje. Tu čia ir motociklą pradėjai vairuoti, supratau. O kaip tu susidomėjai motociklais ar kažko? Aš nuo pat vaikystės važinėjau dviračiais, paskui, kai tik tai jau 12 metų motorinių skuterių tenais ir 14 metų nusipirkau motociklą Java 350 ir pradėjau važinėti.
Ir važinėjau su tą javą iki žiemą, vasarą, ant ledo, ant užšalusios marių, užšalusių. Labai faina buvo, patiko, bet 18 metų aš jį pardaviau ir paskui aukštai stojau. Na va, ir viskas nuo 18 metų niekad ir neturėjau. Kur tau labiausiai patiko važiuoti su motociklu, kur jau, jeigu kažkas, sakykime, atvažiuoja iš kitur ir sako, aš keliausiu su motociklu per Ameriką, kur, sakytum, svarbiausia nukeliauti. Mes su Gintarė dabar nusiperkam motociklus, kur tu mums? Gal kas nors pirmą pavėžyt gali, nebūtinai pirkti iš karto. Išsinuomosim mes po motociklo, bet ir sugalvosim mes keliauti. Kur tu mums, sakytum, svarbiausia keliauti su motociklu? Svarbiausia turbūt vis tiek yra parkai, yra Yosemite, yra per tuos parkus, per kalnus yra Sonora Pass, Tioga Pass, pervažiavimai ir paskui yra tokia Alley of Giants, čia šiaurin važiuojant Hambleton, man atrodo. Čia kur raudonmedžiai auga, ten ta vieta, aš man atrodo. Ten važiuoji ir medžiai ant tiek didžiuliai, kad jautiesi, kai multiplikaciniam filme mažiukas toksai kaip tarp žolių. Mažytis skruzdėlytė jautiesi tokia, įdomus labai pojūtis. Bet, pavyzdžiui, su motociklu kelionės, tai galėtų gal net atrodyti, kad tai tokio vienišiaus kelionės, ar ne? Nes tu vienas su savim. Ne, yra, reiškia, su motociklu pirmiausia, tai yra bet kaip važinėti smagu. Gali vienas važiuoti smagu bus, gali su grupe, su draugais važiuoti irgi smagu. Tai yra, aš su klubu BMW of Northern California, BMW Northern California, su klubu. Mes, žodžiu, veiklus labai klubas ir važiuojam kempint kartą per mėnesį. Kiekvieną mėnesį maždaug. Tai klubas suranda vietą, ten viską suorganizuoja ir suvažiuoja mes nuo 30 iki 150 motociklininkų. Bet kol važiuoji, tu visą laiką vienas? Ne, tai pirmiausia, tai su klubu yra oficialus, reiškia, važiavimas, kur, tarkim, susirenkam šeštadienio rytą, kokią 7 ar 8 valandą kažkokio tai restoranėlyje pavalgom pusryčius visi ir visi važiuojam kokią 50 ar 40. O jūs galite kalbėtis kažkaip? Galim, turim, reiškia, communication system, jisai su ausinėm, mikrofonu ir... O jeigu visi kalba 50 vienu metu? Tada sudėtinga, bet paprastai jau išmokė, kalba jau. Žino, kad negalima pertraukinėti. O tu gali papasakoti apie moterį, kuri pas tave gyvena ir kuri kažkada manęs neįleido į tavo namus ir aš turėjau per langą lipti. Langą lipti? Šventas vardas, jos negalima sakyti vardo. Tai yra slapyvardis Lexi. Tai Lexi gyvena. Kad jin išgirsta, ne, kad mes apie ją šnekame. Jo, tada jinai atsisuka iš karto. Ką sakė, ką man dabar padaryti? Nes iš tikrųjų, Rasa, tai buvo tokia, situacija, kad mes turėjom renginį. Ir ten buvo kitą mieste ir Mindaugas jau buvo išvažiavęs ir paliko rekvizitų dėžę namie, o aš dar čia buvau ir aš, sako, tai tu užsuk, sako, jinai tave įleis, žinai. Ir aš atėjau prie tų durų ir neįleidžia į manęs, žinai, ir tada aš buvau su vyru ir aš sakau, žinai, o rekvizitų reikia renginiui, tai jisai išlupo šitą langą ir aš įlipau per langą ieškotos rekvizitų dėžės. Ir žinai, mes visgi esam Amerikoje ir čia kaimynai, žinai, jie mato tokius dalykus ir aš galvoju, o jeigu jie iškvies policiją, nes tas renginys buvo, kur aš vaidinau jauną, o mano vyras jauną, tai suprantu, tai mes turėjom būti tam renginį, žinai, ir galvoju, jeigu kažkas iškvies. Bet renginys. Jo, bet, žodžiu, bet viskas baigėsi gerai, o dabar jie įleidžia kitus svečius, tu jau jie išmokė būt mandagė. Išsiaiškinom, pasakiau, kaip reikia elgtis, būt mandagė, jo, tai jinai man ir kavą rytais verda, ir arbatą verda, ir plauna Konsuela mano plauna grindis, valo.
Ir šviesas junginėja, televizorius viską daro, tai reiškia... O technologijos daug vietos užima tavo gyvenime, nes mes su Rasa kaip tik vakar kalbėjom apie tai, kad vaikai, kurie dabar gimsta, tai jie jau nebežinos pasaulio be dirbtinio intelekto. Ten, jeigu mes, tarkim, mes žinom, ką reiškia gyventi, sovietiniai Lietuvoje ir laisvoje Lietuvoje, mes žinom, be interneto gyvenimą, be kompiuterių ir dabar mes žinom, koks gyvenimas be dirbtinio intelekto ir tai va tie vaikai, kur gimsta dabar, tai jie jau viskas, jie jau nežinos kitokio pasaulio, jie gal dar kažkokį kitokį žinos. Man atrodo, jie kažkaip beta karta jau vadinasi. Tai va, tai tavo gyvenime technologijos. Mano daug reikšmės, man labai įdomu, todėl aš irgi pradėjau tą Lexi visą sistemą nuo vienos rozetės junginėjančios, kad galėtum kažką tai jungti. Nu va, ir tada jau sakau, ir man temperatūrą gali pasakyti, kokią nustatys, ir atidaro duris, užrakina, ir kameras gali žiūrėti, aš galiu pažiūrėti, kas mano karporte vyksta ir viską. Tai iš tikrųjų labai labai įdomu, tas visa technologijos, kaip jos į priekį juda, tai, bet sudėtingėja man irgi jau tą dirbtinį intelektą. Jau sudėtingėja net ir tau. Kažkaip galbūt nesi tiek paskui jau, gal tiesiog... Jis tiek daug jo naujo, kad tu net paskui žiūri, kad yra nauja, dar ir toks yra dirbtinis intelektas, ir dar toks, ir dar va tą daro. Taip. Dažnai grįžti į Lietuvą? Kas metus stengiuosi, jo, nes mano sūnus su šeima, dabar anūkė. Sveikina. Smagu, klausyk, anūkę jau turi. Tai va, jau turiu. O kai į Lietuvą grįžti, tai grįžti ilgam, ar tik tą savaitę, 2 ar visai vasarai? Ne, kokiai 10 dienų, 2 savaitėm galbūt. O galvoji, kad norėtum grįžti su visam Lietuvą? Aš niekad neuždarau durų ir nesakau ne, nes aš kaip maždaug stebiu vyresnius žmonės. Visi kažkaip tai, ar dauguma, ne visi, negali sakyti, bet dauguma vis tiek traukia grįžti su amžium į savo šaknis. Ir aš manau, kad aš dar kol kas nesuprantu, nes aš nedaugęs iki to, bet kada žmogus dauga iki to, jisai tada supranta, kodėl jį traukia ten, o ne kitur. Tai žodžiu, Marijampolė tavęs laukia, jeigu ką, ne, ten namukas yra, jos laukia remonto, tai viską. Laukia remonto. O čia Kalifornijai, nes tu jau čia daug metų gyveni, bet realiai į valdybą tai atėjai tik prieš čia 4 metus. Bet tu dalyvavai bendruomenėje iki tol? Ne, aš nedalyvavau, nes kai aš atvykau į Kaliforniją, tada... Reikėjo dirbti, nebuvo kada. Reikėjo, jo, nes kažkaip tada jau, kai prarandi vieną darbą, tai pradedi... Kalifornijoje, žinai, pragyvenimas 3 kart brangesnis, dirbti 3 kart daugiau. Bet buvo galimybė, reiškia, dirbau 10 valandų per dieną ir 6 dienas per savaitę. Welcome to California. Welcome to California. Tai kaip tu manai, kodėl žmonės, ta prasme, galbūt nesiryžta eiti valdybą? Aš manau, galbūt ar tai informacijos, gal nežinau, galbūt galvoja, kad tenais reikia labai daug dirbti ir tu turi labai daug įpareigojimų ir ten iš tavęs kažkas reikalauja. Vienas dalykas, tai pirmiausia dėl šito galiu visus nuraminti, kad tai yra ne pelno siekianti organizacija. Jums už darbą niekas nemokės. Jums reikia tik dirbti. Todėl iš jūsų niekas ir nereikalaus. Kiekvienas gali savo noru užsiimti ir kaip sakant, srityje, kurią mėgsta, ją kuruoti, vystyti, tai tiek ir labai yra geros galimybės atsiskleisti pačiam, pasižiūrėti, ką tu moki ir
plus pasidalinti savo, reiškia, hobiais ir savo mintim ir organizaciniais sugebėjimais su visa bendruomenė. Tai iš tikrųjų net ir savęs ugdymui, aš sakyčiau, yra labai nuostabi terpė. Ir taip pat pažintys ir viskas. Na va, tai o dėl ko dar gal neina, galbūt šiek tiek nepasitikė savim, galvoja, tai ten visi... Aš nieko nepažįstu, tai aš ten nesugebėsiu, visi sugebės, visiems padėsim, visiems, kaip sakant, ką reikės, tą pagelbėsim, visi vieni kitus remiam ir padedam ir pavaduojame reikia ir visą kitą, ir kartu dirbam. Tai... Aš tai žinai, aš kai buvus valdyboje, aš pavyzdžiui, asmeniškai galvoju, kad turi ateiti laikas, nes, žinai, dažniausiai būna, kad, nes ir kalbant su kitom lietuvių bendruomenėm, kitose valstijose, tai labai panašiai, kad klausia, o tai kaip pritraukti tuos naujus žmonės, kaip pritraukti ten jaunimą, kaip pritraukti, o aš galvoju, kad reikia tiesiog jiems žinoti, kad yra galimybė, bet nereikia jų va taip, žinai, ten traukti, nes realiai, jeigu tu nesi pasiruošęs duoti kitiems, tai, ta prasme, tu niekur negalėsi duoti. Tikrai žmogus turi būti priaugęs ir pasiruošęs jau, kaip sakant, dirbti tą nemokamoj veikloj, reiškia, tai tas tiesa yra. Reikia pirmiausia tvarkyti savo buitį, kada esi ramus ir viskas gerai teka savo šeimoje ir buitį, tada gali duoti ir kitiems. Tai tavo šeimoje dabar viskas gerai teka? Mano šeimoje viskas teka gerai, viskas. Mūsų knygų klubo bendruomeniai sakėm, kad šiandien susitiksim su tavim, tai jie prašė paklausti, kokias knygas skaitai ir kodėl dar niekada neprisijungiai į knygų klubo susitikimus. Aš galiu prisipažinti, nes aš nesu knygų skaitovas. Mano brolis nuo mažens, tėtis turi didelę biblioteką, kadangi lietuvių kalbos dėstytojas buvo, tai jisai ten visas knygas perskaitęs. Aš skaitydavau tik tai, jeigu jau aš labai neturiu ką veikti. Bet kai pasiimu knygą, pradedu skaityti ir įdomu. Bet kad man ją pradėti skaityti, jau aš turiu visai neturėti ką veikti. Tai niekad neskaičiau knygų, labai tik tai tas mokykloje, kur privalomas būdavo. Privaloma literatūra. Dievų mišką ir altorių šešėlį ir Žemaitės Martė. Kliudžiau ir visokius tokius. Tai va, o paskui knygas tai skaitau tik tai, reiškia, techninę literatūrą, kur reikia inžinerinę, tarkim, kažką išmokti, ten instrukcijas, kaip veikia, kad kažką išmokčiau. Aš tai tam man knygų reikia, arba įstatymai kokie ten, ar dar kažkas. O grožinės literatūros, aš kažkaip visada mėgdavau labiau filmą pažiūrėti, man atrodydavo žymiai greičiau, žymiai produktyviau, efektyviau. Aš ne tik skaitau, praleidžiu tiek laiko, bet aš ir matau veiksmą, aš matau garsą. Bet mes skaitom tokias knygas, kur ten iškart matai filmą. Iškart filmą matai. Taip, dabar kai Mylistos skaitėm. Blogas maniera. Ten iškart filmą skaitai ir iškart matai. Drama, iškart žinok, matai ir pergyveni, kad Dieve, toj visą melodramą baigsis. Supratau, tai supratau, kad tavęs nelaukti mūsų susitikimuose. Gal dėl kavos galiu užsukti, bet... Atvažiuok. Visą laiką, kada atvažiuoji į renginį, prisiverti save. Paklaus savęs, kai grįžti namo. Važiuoji namo iš renginio. Ar geriau būčiau nevažiavęs, ar kaip gerai, kad atvažiavau. Čia, žinai, kaip eini sportuoti, tu nenori, bet po to važiuoji iš žymo namo ir galvoji, kaip gerai, kad sportavau šiandien. Lygiai taip pat, visą laiką. Aš irgi, šitas man labai veikia, nes kartais jau ir susigalvoju, viskas važiuosiu. O taip aptingsti. Atsikeli ryte ir galvoji, nevažiuosiu. Bet tada, kai prisimenu, kad kiekvieną kartą grįždamas savęs paklausiu, ar vertėjo važiuoti. Tikrai vertėjo. Ir kaip gerai, kad buvai tam renginį. Tai va, tai visiems linkiu, kad daugiau šitą vadovautųsi, kaip sakant, metodika.